Labadiena, brangus mano žiūrovai. Ir vėl aš, Kristina, šiandien esu su jumis savo jaukioje virtuvėlėje. Ir šiandieną mes pasidarysim labai skanų plikytą kremą, kuris yra ant jogurto pagrindo. Kremas yra ne tik labai skanus, bet taip pat labai tvirtas ir kuo puikiausiai laiko formą. Šiuo kremu mes galime daryti plikytus pyragėlius, mes galime pertepti savo tortus. Taip pat padaryti keksiukam kepurėlės. Tiesiog tai yra plikytas kremas, kurį mes galime panaudoti labai labai plačiai. Kad pasidaryti labai skanų plikytą kremą su jogurtu, mums reikės štai tokių produktų. 350 g jogurto. Jogurtą galite naudoti įvairų, koks jums patinka. Čia, žinokit, nėra taisyklių, nėra skirtumo. Gali būti geriamas, gali būti naminis jogurtas. Tiesiog mums reikia jogurto. 350 g. Jogurtas gali būti įvairus. Šiandien aš naudoju štai tokį vyšninį. Tai gali būti geriamas, gali būti, kaip ir minėjau, jūsų pačių pasidarytis jogurtas. Tiesiog jokio skirtumo, kokį naudosime jogurtą. 50 g cukraus, 30 g kukurūzinio krakmolo, 2 nedidelių kiaušinių, tai yra vidutinių kiaušinių, reikės sviesto 160 g ir 150 g kondensuoto pieno. Dabar yra vienas labai svarbus momentas. Mums reikia sviesto ir kondensuoto pieno kambario temperatūros. Tiesiog prieš dirbant išimkite sviestą, kondensuoto pieną, jeigu laikote šaldytuve, iš šaldytuvo, tegu jisai pastovi per naktį, per dieną, kad temperatūra susivienodintų, kadangi mes sviestą plaksime iki purumo, vėliau jungsime į sviesto kondensuotą pieną. Ir jeigu jau bus čia skirtumas, tai iškart tuo metu sviestas sušoka. Tiesiog atrodo lik rūpinis. Mums tokios konsistencijos nereikia. Mums reikia, kad šie du produktai susijungtų tolygiai ir kremas išeitų tobulas. Dabar dėl šitų produktų, jogurto, aišku, kiaušinių cukraus ir krakmolo, jokio skirtumo, kokios bus jie temperatūros, kadangi mes darysime plikytą kremą. Šiuos produktus sujungsime ir kaitinsime. Tad, brangus mano žiūrovai, keliaujame dirbti. Puodą su storu dugnu, kadangi plikytui kremui geriausia imti tokius indus, kadangi, žinokit, jis tuomet mums netaip greitai prisvils. Dedame jogurtą, visą jogurtą, pilame du kiaušinius, berime iškart visą cukrų ir suberime visą kukurūzinį krakmolą. Dabar šią masę pirmiausia mes gerai išmaišome. Išmaišome iki vientisumo ir tik tuomet jungsime ugnį. Mano atveju tai yra jungsiu plytelę. Reikia gerai išmaišyti, kad visi mūsų ingredientai susijungtų. Žinoma, žiūrovai, noriu pasveikinti su praėjusiomis šventėmis, tai yra šventomis kalėdomis, taip pat su artėjančiais naujais metais. Ir naujiems metams noriu pasidaryti plikytų pyragėlių ir būtent su šiuo jogurtiniu kremu. Taip pat planuoju pertepti ir nedidelį tortuką. Kadangi šis kremas, kaip ir minėjau video pradžioje, yra labai universalus, mes galime juos sutepti tortai, daryti plikytus pyragėlius, keksiukam kepurėlės daryti, tiesiog plačiai naudojamas kremukas. Labai skanus, labai geras ir labai stabilus. Mano ingredientai yra sumaišyti ir dabar jungsime kaistę ant vidutinės ugnies. Visuomet reikia maišyti, kadangi mūsų kremas, plikytas kremas yra su kiaušiniais, su krakmolu. Mums nereikia, kad prie dugno šie produktai imtų ir prikeptų, ar ne, tiesiog prisitrauktų. Tad visuomet maišant, mes kaitinam ant vidutinės ugnies iki tol, kol atsiras pirmi burbuliukai. Po to dar pakaitinsim kokią 15 sekundžių ir viskas. Kadangi, kodėl taip reikia, nes labai noriu, kad krakmolas gerai pravirtų. Tai yra, gerai susikabinti su visa mase. Pas mane šiandien yra vyšnių jogurtas ir pas mane štai plauko keli, va tokie vyšnių gabaliukai. Tai aš tiesiog juos išimsiu. Maišant aš ištrauksiu kelias uogytės. Taip pat labai mėgstu daryti su braškiniu jogurtu, kadangi ten braškės būna smulkesnės. Tai nereikia vat, taip išimėti. Arba, jeigu nenorite išimti uogyčių, tiesiog galima prieš dedant jogurtą į puodą, tai yra indą, mums reikėtų tiesiog trumpam su blenderiu pablenderiuoti ir viskas.
tos uogytės jos būna smulkesnės ir kremukas, žinokit, atrodo labai gražiai su tokiais gabaliukais. Kremas yra nuostabus, nereikia dėti nei želatinos, nei grietinėlės, jisai būna tikrai toksai stabilus ir labai purus. Reikia intensyviai visą laiką maišyti. Jeigu to nepadarysim, žinau, kad iš karto ir dabar maišant jaučiu, kaip prie dugno nori trauktis. Plius tai yra kiaušiniai, krakmolas, kuris visuomet labai nori nusėsti ant dugno. Tad, kad to nenutiktų, stovim ir intensyviai maišom. Vis pasižiūriu, ar nekyla pirmi burbuliukai, dar ne. Burbuliuoju ir dar kokie 15 sekundžių ir nuimsim mūsų kremukų nuo ugnies. Ir dabar visą kremą perdedam į kitą indą, kadangi aš noriu, kad jis man kuo greičiau atvėstų. Atvėsiname iki kambario temperatūros, kadangi mums nereikia, kad produktai skirtųsi, nes jeigu dėsime sviestinį kremą, karštesnį, šiltesnį kremą su jungimu, tai žinokit, kremas nebus stabilus, nes jis tuoj sušoks į tokius gumuliukus. Jau apie tai kalbėjau pradžioje. Ir dabar kremą apdengsime plevele, bet reikia apdengti kontaktu, kadangi čia viskas apresuos. O jeigu mes neapdengsime, tuomet susidarys plėvelė. Kol plikytės kremus, kurio pagrindas yra jogurtas, vėsta šaldytuve, ar laukia, kas kaip nori, ar kambario temperatūroje. Tiesiog aš pažiūrėjau, pas mus laukia yra šilta, įdėjau šaldytuvą. Truputį pravėsinau kambarį ir įdėjau šaldytuvą. Man tai bus greičiau. Tad dabar mes iki purumo, iki baltumo išsuksime sviestą su rankiniu mikseriu. Žinoma, jeigu darytumėm daug šio kremo, tuomet būtų patogiau ir su stacionariu mikseriu. Bet kadangi šio kremo nėra daug, tai man pats patogiausias dalykas yra išsukti su rankiniu mikseriu. Dažnai stabdau mikserį ir, žinoma, su šaukšto pagalba nuo senelių prakrapštau visą sviestą, kadangi čia, žinokit, jisai labai gerai neprasisuka. Tiksliai, kiek minučių reikia plakti, žinokit, nepasakysiu. Tai gali užtrukti ir 5 minutės, ir netgi 10. Tiesiog pagal rankinio mikserio galingumą. Bet plakam iki tol, kol masė visą sviesto padidėja ir tiesiog matysim darbo eigoje, kad sviestas baluoja, darosi žymiai baltesnis ir toks purus kaip debesėlis. Po geros minutės jau vizualiai matosi, kad sviestas keičia spalvą. Tik vienas minusas dirbant su rankiniu mikseriu, kadangi aš turiu problemą, tai yra tenisinio alkūnės sindromą. Man dažnai būna viena ranka labai, tai yra sunku ilgai sukti, kažką daryti. Tad pasitelkiu tada kairę ranką, bet kad tas skausmas greičiau man nusimalšintų, aš žinau, kad kasdien darau pratimus. Ir viskas susitvarko, viskas gerai, bet tik vat, užtenka vėl rankom duoti didesnį krūvį ir aš vėl jaučiu, kad man reikia mano stebuklingų pratimų. Kokie pratimai tenisinko alkūnį yra, tai yra tenisinko alkūnės sindromai yra mano kanale. Mūsų sviestas išsiplakė kuo puikiausiai, spalva žymiai yra šviesesnė, baltesnė nei buvo pradžioje. Ir dabar visai po nedaug, per kokius 2-3 kartus, aš įpilsiu kondensuotą pieną ir išmaišysiu. Kaip matote, visa konsistencija nepakito, reiškia mūsų produktų temperatūra yra vienoda, tai yra svarbiausia. Labai atkreipkite dėmesį, nes kartais, ypač kai daro sviestinius kremus, pas mane yra kanale ne vienas toks video, paskiau dažnai klausote, kodėl man sviestas sukrito su gumuliukus. Būtent todėl, brangų žiūrovai, kad temperatūra produktų yra ne vienoda. Sviestinis kremas su kondensuotu pienu yra paruoštas. Būtent vat, šiame etape, jeigu mes turime tokio kremo per daug, pavyzdžiui, galime šio kremuko apsitepti tortus. Taip pat, kas mėgsta sviestinius kremus, galima tortus įdaryti per labai plonus sluoksnius. Taip pat galima puošti keksiukus, tiesiog irgi būtent šį kremą, tai yra pusę kremo, kurio mes šiandieną darome, nes kita pusė vėsta.
mes taip pat galime panaudoti plačiai. Ir dabar Tai lieko sulaukti, kol galutinai pravės. Plikytas kremas jogurtinis ir visą tai mes sujungsime. Kremas pravėso, aš jį vos vos pramaišysiu, kad jisai būtų vienos temperatūros tikrai. Ir dabar po šaukšto, po visai nedaug, dėsiu į sviestinį kremą. Ir su mikserio pagalba maišysiu, bet jau labai plakti nereikia, kadangi mūsų sviestas yra purus, išplaktas, tiesiog reikia visą tai mums sumaišyti. Jeigu kremas galvojate, kad aš šiandien truputėlį skystesnis, nei jūs norėtumėte, tai dabar šiame etape mes kremą galime patalpinti į šaldytuvą kokį 10 minučių, išimti ir vėl viską gerai išmaišyti. Kremas išmaišytas ir yra stabilus. Taip pat dabar dėl darbo su juo. Paturi, žinokit, labai ilgai nedėlisti ir jeigu norite įdaryti pyragėlius įdaryti būtent šiame etape, kadangi jeigu ilgai mes paliksime stovėti, tai kreme esantis sviestas jums po truputėlį stinkti ir tada, žinoma, kremas jisai jam nieko netitiks, netgi jeigu ir šalituvą padėsim, jeigu jisai sustinks, bet tuomet reikės jį truputėlį atitirpdyti. Tą mes galime padaryti angarų vonelės, bet labai greitai. Pavyzdžiui, jeigu pastatom angarų vonelės ir matom, čia pradeda kaip tirpti sviestas. Iš kart nuimam ir gerai su miksu ir išsukame. Taip pat ir mikrobangų krosneliai. Po 10 sekundžių intervalas, tiesiog man dažniausiai, jeigu jisai pastovi kambario temperatūrą, man užtenka 10 sekundžių ir mano kremas vėl pasidaro stabilus. Bet neįsigaskit, jeigu kremas truputėlį pakris, nebus toksai porėtas, kadangi pratirpdžius, pratirpsta sviestas, jisai truputėlį praranda tą tokį tvirtumą, bet kremas išlieka skanus ir taip pat gan stabilus. Kaip ir minėjau, aš šiandieną šį kremą pasidariau ne tik, kad sutepti tortuką, bet taip pat ir įdariau keletą eklerų. Tiesiog naujų metų stalo mes turėsim labai skaną tortuką ir plikytų pyragėlių. Aš dabar noriu perpjauti ir parodyti, kaip atrodo vidus. Net šokolado nepipyliau, tiesiog man svarbu jums parodyti, kaip atrodo kremas. Kaip matote, kremas stabilus, jis dar ilgiau pabus šaldytuve, dar labiau sutvirties. Brangus mano žiūrovai, aš labai tikiuosi, kad ši video pamokėlė jums patiko ir jeigu ne dabar, tai labai greitų metu jūs šį kremą būtinai pasidarysite ir išmėginsite. Kaip matote, jis yra tikrai labai stabilus, labai kvapnus ir labai labai skanus. Kaip visuomet noriu padėkoti visų mano žiūrovų, kurie prenumeruoja mano kanalą, kurie nepatingi padėti like, kadangi būtent šiais veiksmais jūs padedate vystytis mano kanalui ir nepasimesti YouTube'ės platybėse. Ačiū už tai jums, brangus mano žiūrovai. Taip pat ačiū visiems tiems, kas dalinatės mano video pamokėlėmis savo socialiniuose tinkluose. Tad, brangų žiūrovai, ačiū, kad esate kartu, kad žiūrite, kad gaminate, kad komentuojate, kad jungiatės į mano grupė, į mano mokyklėlę. Jūs esate patys nuostabiausi mano žiūrovai. Ir kaip visuomet sakau, iki kitų video pamokėlių. Ate!